Informacinių technologijų pažanga keičia pasaulį įvairiais, dažnai netikėtais būdais. Pavyzdžiui, pastaruoju metu revoliucinius pokyčius išgyvena 3D spausdintuvų sritis. Kas galėjo pagalvoti, jog bus galima greitai ir patogiai atsispausdinti ne tik įvairiausius objektus, taip pat kosminėje stotyje, bet ir gyvus organus transplantacijai. Kitas sritis šiuo metu stovinti ant revoliucijos slenksčio – robotika. Naudojant tokią metodiką kaip gilus mokymasis bei Kinect jutiklių sistema, siekiama padaryti robotus protingesnius, galinčius mokytis iš savo klaidų ir tobulėti, taigi visaverčiais žmogaus partneriais. Esminį lūžį padarė kompiuterinė technika, tai yra skaičiavimų pajėgumų kardinalus padidėjimas sąlyginiam tūrio ar masės vienete. Tai, o žinant, kad kuo aukštesnis intelektas, tuo reikia atlikti daugiau skaičiavimų, naudoti gerokai tikslesnius jutiklius, tas tiesiogiai susiveda į reikalingų skaičiavimams resursų. Štai kodėl galima kalbėti apie kokybinį šuolį įvykusį pastaraisiais metais. Jau pasirodė pirmieji robotai, kurie suvokia aplinką, analizuoja ją ir reaguoja į pokyčius. Jie veikia gana autonomiškai, kaip Marse riedantis roveris Curiosity arba ant kometos nusileidęs zondas. Autonominės robotinės sistemos vairuoja automobilius, o lėktuvas robotas X-47B neseniai sugebėjo nusileisti ant lėktuvnešio denio. Robotai pačioj pradžioje atsirado civiliniai pramoniai, būtent ten, kur reikalinga atlikti monotonišką darbą, tai yra dažymas automobilių pramoniai, suvirinimo darbai. Ir pats lūžis gal buvo kiek vėliau, tada, kai atsirado naujesnė ir geresnė kompiuterinė technika, būtent duomenų perdavimas ir programavimas. Ir atsirado pats supratimas tokio dalyko kaip mekatronika. Kadangi robotai savyje sujungia tiek mechaninės sistemas, tiek elektrinės ir elektronikos sistemas. Ir kas žino, ateityje galbūt bus ir robotai tie, kurie veikia nuo žmogaus minties. Pirmieji robotai gimė mokslinės fantastikos rašytojų vaizduotėje. Karelas Čepekas knygoje RUR, Rozumo universalus robotai atspėjo, kad robotai pirmiausia paplis gamyklose. Šiuo metu pasaulyje tokių robotų darbuojasi beveik 1,5 milijono. Daugiausia Japonijoje, Jungtinėse valstijose ir Vokietijoje. Į robotiką ir dirbtinio intelekto tobulinimą labai daug investuoja Google. Būtent šios kompanijos specialistai kartu su japonų inžinieriais sukūrė robotą Shaft, laimėjusi darbo robotų iššūkį 2013 metų pabaigoje. Kai kas teigia, jog tokiu būdu ši kompanija, įsigijus ir karinių robotų gamybos firma Boston Dynamics, ketina tapti mini valstybę su robotų armija. Na, o kariškiai ypač Jungtinėse valstijose ir Izraelyje jau dabar sėkmingai bei gausiai naudoja nepilotuojamus lėktuvus žvalgyboje ir per puolimo operacijas. Robotus galima skirstyti pagal tai, kokioje erdvėje jie juda. Greta robotų atliekančių užduotis ant žemės, ore skriejančių dronų yra ir naudojamų vandenyje, taip pat po žeme. Lietuvos karo akademijos karo technologijų centre taip pat kuriami tokie kariuomenės pagalbininkai. Gal juos ne visai reikėtų robotais vadinti, dėl to, kad jeigu imtumėm tą patį supratimą, kad robotas, tai jis yra užprogramuotas ir jis veikia tai, kas jam yra programiškai užduota. Tai yra, jis juda iš punkto A į punktą B ir savo kelyje jis atlieka tam tikras funkcijas. Ar tai stebėjimo, ar tai krovinio nešimo. Bet jeigu imti platesnę sąvoką, tai gal reikėtų vadinti nuotolinio valdymo transporto priemonės. Tai, ką matote ekrane, yra Lietuvos karo akademijos specialistų sukurta nuotolinio valdymo transporto priemonė, skirta kariams mokytis. Tai žvalgybinis robotas. Juo naudojasi išminuotojai, norėdami saugiu atstumu apžiūrėti tartino objektą, neutralizuoti sprogmenį. Mes esam sukūrę prototipą, kuris ateityje bus taip pat tobulinamas ir bus atiduodamas būtent mūsų kariams, kad jie bandytų, siūstų mums savo atsiliepimus. Ir be abejo, tai yra kaip ir karo akademijos galimybė būtent mūsų studentams kelti ir mokslininkams kelti savo kvalifikaciją, kad mes galime ir pritraukti kariūnus, kurie galėtų ir padirbėti, ir pasimokyti. Šią PEC-BOTO, išgelbėjusio ne vieno kario gyvybę Afganistane ir Irake atmainą, konstravo visas karo technologijų centro darbuotojų kolektyvas. Kaip ir kuriant bet kokį produktą, vienas iš svarbiausių faktorių yra kaina. Mes pagaminom, sukūrėm ženkliai pigiau
ir mes turim galimybę pakeisti sugedusias detalės, mums nereikia užsienio firmų kviesti, mes galim suteikti galimybę mūsų kariams atnaujinti savo įgūdžius, ar grįžus iš komandiruočio, ar iš atostogų. Tai yra šito roboto valdymas yra lygiai toks pat, kaip ir užsieninių robotų, kurie yra pritaikyti tikram išminavimui. Keturračio valdymo duomenų perdavimo programos yra originalios, sukurtos Lietuvoje. Tačiau konstrukcija gana paprasta, kad būtų kuo patikimesnė. Centro mokslininkų darbų kryptis formuoja karo mokslo taryba. Taip pat jie vykdo mokslo darbus patvirtintus krašto apsaugos ministro. Perspektyviausia tai, ko gero, yra tos rytis, kur mes galim apsaugoti savo karį. Savo karį ten, kur jam grėsia didžiausia pavojai. Pirmiausia, tai minų laukai, antras dalykas, tai krovinių pervežimas arba pernešimas, kur nėra saugu, kur mes negalim kitų transporto priemonių leisti, arba yra labai užteršta, arba sužeistųjų evakuacija. Mes apsilankėme ir Vilniaus Gedimino technikos universiteto Antano Gustaičio aviacijos instituto avionikos mokomojoje laboratorijoje. Norėdami daugiau sužinoti apie lėktuvų robotų konstravimo tendencijas ir Lietuvos specialistų darbus šioje perspektyvioje, sparčiai besivystančioje srityje. Šios laboratorijos paskirtis, va čia kur mes ir esam, tai yra autonominių orlaivių tyrimais užsiemam pagrindę ir daugiau analizuojam mokslinius procesus. Tai yra analizuojam, kokie procesai vyksta autonominio orlaivio sistemose, valdymo sistemose, skridimo dinamikoje, analizuojam aerodinaminius procesus. Aviacijos institute sprendžiami 4D trajektorijų, skrydžio optimizavimo, navigacijos ir kiti uždaviniai. Vien, sakykime, iš tokių konkretesnių pavyzdžių tai yra tiksli navigacija, tikslaus, sakykime, orlaivio padėties ir trajektorijos užtikrinimas, tai yra metodai ir priemonės. Vėliau iš inovatyvių sričių, iš energetikos srities, tai yra terminių srautų aptikimas ir panaudojimas orlaivio skrydžiui pailginti. Tai vat ir čia matom orlaivį būtent skirtą šiai užduočiai spręsti. 2013 metai laikomi lūžio metais, kadangi būtent tuo met pavyko pasiekti aukštą technologinio patikimumo lygį. Pradėta vis plačiau tokius orlaivius taikyti ne tik karo, bet ir civiliniams poreikiams. Ypač atliekant įvairias aplinkos stebėsinos užduotis. Todėl teko imtis taisyti ir terminiją, kuri iki šiol nebuvo nusistovėjusi. Apibrėžiamos dvi didelės rytis, tai yra autonominiai orlaiviai, tai yra dronai vadinami, skraidantys robotai, ir nuotoliniu būdu valdomi orlaiviai. Tai yra orlaivis be piloto, bet jis visą laiką yra kontroliuojamas operatoriaus, kuris tuo metu yra ant žemės. Dronas gali autonomiškai atlikti visus numatytus skrydžio etapus – pakilti, nuskristi į tikslą, atlikti užduotį ir grįžti į pakilimo vietą. Paprastai autonominio režimu jisai nuskrenda iki užduoties paskirties vietos. Dabar tuo objektu, ką jis darys toje, kokie bus konkreti užduotis, vėl priklauso nuo jo misijos. Jeigu jis skirtas tik žvalgybai, jis gali pas automatiškai surinkti, išvalgyti teritoriją, perduoti informaciją, kažkam valdymo centrui, tam, kam duomenų reikalinga ir grįžt atgal. Jeigu naudojamas taktinis orlaivis, kuris gali gabenti kažkokį kovinį ginklą, apie ginklo, sakykim, paleidimą, vėl priklausomai nuo užduoties, nuo taikymo, ginklas gali būti šaunamas arba automatiškai, arba rankiniu būdu. Nuotoliniu būdu valdomas orlaivis skrenda savarankiškai, bet neturi automatiškai programuojamos užduoties. Visus jos skrydžio etapus kontroliuoja operatorius. Autonominių orlaivių klasių yra labai daug, tačiau įprasta juos klasifikuoti pagal masę. Pavyzdžiui, Jungtinių valstijų kariškio arsenale sunkiausiai yra 15 tonų sveriantis žvalgybinis orlaivis Global Hawk, bei 3 tonas sveriantis naikintojas Reaper, ginkluotas Hellfire raketomis. Greta lėktuvo tipo autonominių orlaivių naudojami ir daugiasraikčiai, vertikalaus kilimo orlaiviai. Privalumas tas, kad gali pakilti iš vertikalaus kilimo yra pakankamai stabilus, galima priskristi prie objekto labai arti, preciziškai skraidyti,
Pagrindinis trūkumas tokių orlaivių tai yra naudojamas pakankamai didelis energijos kiekis. Kadangi naudojamas ne vienas, o keli elektros varikliai, jiems maitinti reikalingas akumuliatorius. Jų taikymo sričių jau dabar yra daug. Energetikai juos naudoja objektų apžiūrai, elektros linijoms stebėti, mikrosraigčiai naudojami didelio diametro vamzdžių sienelėms apžiūrėti, tačiau daugiausia naudos jie atneš žemdirbiams. Jau dabar Japonijos ūkininkai, naudodami dronus, padidina derlių net 15%. Žiūrint iš šių dienų perspektyvų, tai didelis progresas, pažanga ir pritaikymo sritis turėtų atsirasti perkonfigūruojamiem orlaiviam. Tai yra orlaiviai, kurie gali kilti, leistis vertikaliai ir skristi ore kaip lėktuvas. Pažiūrėkime, kaip toks orlaivis yra programuojamas, naudojant specialią programinę autonominio orlaivio valdymo įrangą. Atliekam užduoties planavimo darbus, susidėliojam maršrutus, susidėliojam tuos taškus, kaip iki užduoto taško orlaivis skris, kokiu greičiu, kokiame aukštyje, ką jis tame taške darys. Tai tas atliekama ant žemės. Tačiau, žinot, praktikoje pasitaiko dažnai nenumatytų atvejų, tai programinė įranga leidžia misijos užduotį keisti ir realiu laiku ore. Tai yra, orlaivis yra kaip kompiuteris, jį reikia vaizdžiai tariant, išmokinti elgtis ore. Jis turi suprasti, kur yra, kokios oro sąlygos. Sakykime, mūsų turimi orlaiviai automatiškai dar aplinkos net pažįsta. Tai juos reikia tą mokymo procesą atlikti ant žemės. Tai vat suvesti atitinkamus parametrus, orlaiviai parodyti, kad taip reikėtų daryti, tiek atlenkti plokštumas, naudoti tiek, sakykime, traukos. Kad įvykdyti užduotį. Atrodo, jog robotikos laukia šviesi ateitis. Planuojama, kad po kelerių metų savivežiai automobiliai lygins savo jutikliais gaunamą informaciją su debesijos duomenų bazėse saugomais žemėlapiais, kad tiksliai ir saugiai pasiektų tikslą. To siekiama ir ES RoboEarth projektu, kur įvairias užduotis atliekantis robotai mokysis vienas iš kito, naudodamiesi debesijoje sukauptais duomenimis. Informacinių technologijų pažanga suteiks robotams ir robotinėms sistemoms tokių galimybių, apie kurias nepagalvojo net rašytojai fantastai.